soin de toi, maître. Heureuse est la mère qui t'a porté et allaité. Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui l'observent. Apprends-nous à prier, comme Jean l'a appris à ses disciples. Quand vous priez, dites « Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Protège-nous contre la tentation et délivre-nous du mal. » Dans les Saintes Écritures, Dieu déclare que le Messie viendrait pour être le Sauveur du monde. La vie de Jésus prouve qu'il est bien celui dont les prophètes avaient parlé. Ésaïe a prophétisé que la Vierge deviendrait enceinte et qu'elle enfanterait un fils. Des siècles plus tard, la naissance de Jésus accomplissait cette prophétie. Les Saintes Écritures déclaraient que le Saint à naître serait appelé le Fils de Dieu. Cela signifiait que Jésus serait le Fils de Dieu au sens spirituel et non au sens physique. Nous le voyons par sa manière de vivre. Il a guéri des malades, il a pardonné leurs péchés, les a ramenés à Dieu et leur a promis une place dans le royaume éternel de Dieu. Il s'est offert lui-même en sacrifice pour le péché à leur place. Puis il est revenu à la vie, victorieux sur la mort selon le plan de Dieu. Jésus a dit « Personne ne me prend la vie, mais je la donne de ma propre volonté. » La vie de Jésus n'a pas seulement accompli les écrits des prophètes, mais elle a aussi confirmé la vérité de la sainte parole de Dieu. Les prophètes avaient écrit « Ta parole, ô mon Dieu, est parfaite, elle dure à toujours. » Jésus lui-même a dit « Le ciel et la terre disparaîtront, tandis que mes paroles ne disparaîtront jamais. » Jésus est venu pour nous donner la vie dans toute sa plénitude. Mais quand l'homme a désobéi à Dieu dans le jardin d'Éden, il a choisi sa propre voie et ses actions l'ont séparé du Créateur. Les Saintes Écritures déclarent que tous ont péché, et que le salaire que paye le péché, c'est la mort. Il s'agit de la mort spirituelle, éternelle séparation d'avec Dieu. Mais tout comme Dieu a donné un bélier pour qu'il meure à la place du fils d'Abraham, ainsi il a envoyé Jésus, le Messie, mourir à notre place. Sa vie, sa mort et sa résurrection restaurent la relation entre Dieu et tous ceux qui mettent leur confiance en lui. Maintenant, non seulement Jésus pardonne les péchés de ceux qui le suivent, mais il les sauve aussi du jugement éternel de Dieu. Ils sont sûrs d'aller au paradis et de vivre avec lui pour toujours. C'est cette vie et cette liberté de la culpabilité et du pouvoir du péché que Jésus offre à chacun aujourd'hui. Cela ne veut pas dire suivre une religion, mais choisir d'avoir foi en Jésus qui dit « Je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. » Cela veut dire se tourner vers Dieu et croire que Jésus vient dans nos vies pardonner nos péchés et nous rendre tels qu'il veut que nous soyons. Il ne suffit pas d'approuver intellectuellement ce qu'il dit, ni de vivre une expérience émotionnelle. Nous le recevons par grâce, au moyen de la foi, par un acte de notre volonté. Lorsque quelqu'un est prêt à suivre Jésus le Messie, il peut lui parler par une simple prière. Peut-être êtes-vous prêt maintenant à ouvrir votre vie à Dieu. Si oui, vous pouvez vous joindre à la prière suivante, silencieusement.
dans votre cœur. Seigneur Jésus, j'ai besoin de toi. Merci d'être mort sur la croix pour mes péchés. Je confesse mes péchés et je m'en repens. Je t'ouvre la porte de ma vie et je te reçois comme mon Sauveur et Seigneur. Merci de me pardonner mes péchés et de me donner la vie éternelle. Fais de moi le genre de personne que tu veux que je sois. Maintenant que je deviens l'un de ceux qui te suivent. Amen. Jésus a dit à propos de ses disciples, « Mes brebis écoutent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Pour expérimenter la vie en abondance promise par Jésus, ceux qui le suivent parlent à Dieu chaque jour dans la prière et lisent ou écoutent sa parole. Ils parlent de lui à d'autres personnes et rencontrent régulièrement ceux qu'il aime et le suivent. N'oubliez pas sa merveilleuse promesse. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Et sachez-le, je vais être avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Laiminga motina, kuri tave pagimdė ir žindė. Dar labiau palaiminti klausantieji Dievo žodžio ir jam paklūstantys. Išmokyk mus melstis. Kaip Jonas išmokė savo mokinius. Kai melsite, sakykite, Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, teteinie tavo karalystė, tiesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Senovėje pranašai rašė, kad Dievas siūs Mesiją išgelbėti nusidėjėlių ir sutaikinti jų su Dievu. Jėzaus gyvenimas parodo, kad jis ir yra šis gelbėtojas. Pranašas vardu Izaijas pasakė, mergelė taps nėščia ir pagimdys sūnų. Taip ir buvo. Dievas iš savo galios padarė Mariją, nekaltą mergaitę, nėščią ir ji pagimdė Jėzų. Raštuose yra parašyta, kad jo gimimo stebuklas buvo Dievo ženklas, kad šis vaikas yra Mesijas, tas, kurį Dievas vadina savo sūnumi. Žiūrėdami Jėzų, žmonės matė Dievo jėgą ir prigimtį. Jis gydė žmonės ir atleido jų nuodėmes, pažadėdamas vietą savo amžinoje karalystėje. Jėzus paukojo savo gyvybę ir iškentė bausmę už visus žmonės. Tada jis prisikėlė, parodydamas, kad yra stipresnis už mirtį. Jėzus sakė, aš turiu galę ją atiduoti ir turiu galę vėl ją pasiimti. Jėzus išpildė pranašų žodžius ir patvirtino, kad Dievo šventas žodis yra amžinas ir be klaidų, kaip pranašai ir sakė. Jėzus yra Dievo žodis. Jėzuje Dievas atsiskleidžia šio pasaulio žmonėms. Jėzus atėjo duoti mums gyvenimo ir duoti jo apščiai, taip kaip tada, kai Dievas sukūrė pirmąjį vyrą ir moterį.
Tačiau jie nepasitikėjo Dievu ir nepakluso jo įsakymui. Raštuose parašyta, kad visi žmonės nusidėjo ir atpildas už nuodėmę yra mirtis. Nusidėję žmonės negali gyventi bendrystėje su Dievu. Bet Dievas parūpino aviną mirti Abromo sūnaus vietoje, dėl to jis siuntė Jėzų mirti Adomo palikuonių vietoje, kad tie, kurie tiki ir pasitiki Jėzumi, galėtų ateiti Dievo akivaizdon. Todėl tie, kurie seka Jėzų, išvengs pragaro bausmės ir gyvens su Dievu amžinai. Prisikėlęs iš mirties, Jėzus savo sekėjams sakė, mano vardu žmonės skelbs visoms tautoms, kad Dievas atleidžia nuodėmes tų, kurie atgailaus ir atsisuks į jį. Jėzus taip pat sakė, kad jis siųs šventąją dvasę, kad ši būtų su jo sekėjais, rodytų jiems tiesą ir įgalintų eiti Dievo keliais. Kai nusidėjusi moteris atgailavo ir ėmė sekti Jėzumi, jis pasakė, tavo nuodėmės atleistos, tavo tikėjimas manimi išgelbėjo tave. Bet kas gali būti išgelbėtas Dievo malone per tikėjimą Jėzumi? Jėzus turi valdžią atleisti nuodėmes. Tie, kurie nusprendžia sekti Jėzumi, gali pradėti bendrystę su juo tokiais žodžiais, išreiškinčiais jų tikėjimą. Dieve Tėve, Tu esi teisus. Ačiū, kad myli mane. Liūdžiu, nes nepaklusau Tau ir nusidėjau prieš Tave. Dėkoju Tau, kad siuntėjai Jėzų mirti ant kryžiaus už mane ir kad prikėlė jį iš mirties. Dėkoju Tau, kad jis iškentėjo bausmę už mano nuodėmes. Aš noriu sekti Tave ir priimu Jėzų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį. Ačiū Tau, kad atleidi mano nuodėmes ir atvėrėi kelią man ateiti ir būti su Tavimi amžinai Tavo karalystėje. Prašau, siųsk man savo šventąją dvasę, kad parodytų man kelią. Tegau jį galins mane mylėti Tave visa širdimi ir gyventi gyvenimą, kuris patinka Tau. Ir tegul žmonės šlovins Tave visame pasaulyje. Amen. Jėzus kalbėjo apie savo mokinius. Manosios avės girdi mano balsą, aš jos pažįstu ir jos seka paskui mane. Jėzaus sekėjai susirenka kartu, jie kalba su juo kiekvieną dieną, studijuoja jo žodžius raštuose, seka jo pavyzdžių ir skelbia jį kitiems. Jėzus veda ir stiprina juos per Dievo dvasę, kuri gyvena jų širdyse. Jie prisimena, ką Jėzus sakė prieš pakildamas į savo sostą danguje. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos.